Taip, tai neklausykit Ramanausko, eikit jau open mic'us į... Ja. Žiūrėkit podcast'us, jau. Klausyk, aš pagalvoju dabar, kas jeigu Žemaitaitis išliptų, išeitų... Aš norėjau. Žemaitaitis išeina open mic'e sakyt bairį, nu ir kaip tu įsivaizduoji, davai aš pirmas. Išeina Žemaitaitis ir sako, na... Tai ką, čia aš subsispykau su savo merga. Blėt. Jokinga. O Zuokas sėdi salį ir sako, keep it up, seniuk. Vienas. Okay. Ai, tai pagal tave, šalia, Zuokas prie kameros pasadintas. Jo. Tai jo. Jo. Ai, o Nida Vasiliauskaitė išėjai, nors ten tapo varo ir sako, vakar buvau kine ir nieko nesupratau, bet...